Labas vakaras, Betsaif, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šį vakarą keliamės į štai tokią žiemišką Jonavos sporto areną. Ir lėmė, kad buvo labai atkaklios kovos, pergalę iškovojo Nevėžio Supti, bet čia Jeffrey Garrettas ir spaudžiasi. Jonava pradeda šias rungtynes. Newkirkas, iš trijų taškų zonas, dar vienas antrasis šansas. Ir erdvės po krepšių, kuriomis pasinaudoja amerikietis. Lucio, kovotas kamuolys. Beje, Aurimas Urbonas karštai. Dabar nebrangina kamuolio. Šulskis, Jeffrey Garrettas, wow! Ne. Newkirkas gauna bloką, dovanų nuo Pičkausko ir čia Jeffrey Garrettas savo stichijoje per nugarą. Opa-pa. Pirmieji, sibe taškai. Kaime ketvirtyje, Giedrius Staniulis, 2 plus 1 ir Šulskis. Jeffrey Garrettas iš trijų taškų zonos ir 12-asis Garrettas. Čia nėra atsitiktiniai. Urbanas tuo tarpu prameta, jis taip pat yra patobulinęs. Toks įspūdis metimą iš trijų taškų zonos, o čia greitoje atakoje Pičkausko. Rizikingas perdavimas, Jeffrey Garrettas perima kamuolį ir trečią kartą Jeffrey Garrettas krauna. Penktųjų šansų šios atakos metu Novos klubas Pičkauskas. Ir galiausiai ši ataka ir dar vienas. Andre Newkirkas turi labai didelį krūvį pastaruoju metu jam atlaikyti. Tas minutės atėjus ten į pagalbą, varžovams žaidžiant 2 prieš 2, Ruikis iš krašto statinės padėties 3 taškai. Ne, galia dar tikrai Škauskis į dešinę. Tokiam papasų Valeika ir na, Gargždų komanda nesiekėtų, manau, skubėti svečiams. Jie gali palaikyti tą kamuolį, bet Urbonas pamato koridorių, kuriuo gali pasinaudoti. Šeši naudingumo balai lieka dabar 5 klaidos. Urbono sąskaitoje buvo iki šio momento 0 taškų. O kelinį tolimų metimų uždaro Mantvydas Staniulis. Dar kartą Valeika stato užtvarą po jos. Pičkauskis iš 3 taškų zonos ir Dovis šiandien. Problema po 84,5. Vidutiniškai per mačą praleidžia Gargždų komanda. Vėl pikiam popą su Valeika ir Artūras. Valeika, ojojoj, savo darbą. 16, jeigu neklystų taškų iš tų 18, jis buvo pelnęs tada. Na, Staniulis. Čia Valeika gudriai bandė gintis nuo jo, tačiau išvengė žingsnių Staniulis, nors taškų nepelna, bet jo komanda pralaimė. 92, 85. Galutinis šio vakaro susitikimo rezultatas.